Labas, mama. Nu ką, dar vieneri metai prabėgo. Atrodo nedaug, tačiau kai aš tau pradėsiu pasakoti, kas per juos nutiko, tu negalėsi man patikėti. Pagalvosi, jog pasakoju post apie kodlipnio filmo scenarijų. Bet pradėkim nuo pradžių. Aš nerašiau tau ištisus metus, bet tai dar nereiškia, jog praeina bent diena, kai nepagalvoju apie tave. Tu visada buvai ir išliksi mano širdyje, mama. Gerai, kasgi pas mus naujo? Praeitų metų pabaigoje įsikėlėme į prabangų butą pačiame Vilniaus centre. Tau jis patiktų. Labai ir dvi svetainės sujungta su virtuve, didelė drabužinė, įstiklinta lodžija ir be abejo, nuostabi lokacija. Realiai visą vasarą praleidome sostinės centre. Naujus metus šventėme labai ramiai, dviese su žmona, Richardu dar nebuvo nei metukų, tad niekur neėjome iš namų. Viskas klostėsi ramiai ir be ypatingų siurprizų. Kol dvi dienos iki mano gimtadienio neužsidarė visas pasaulis. Aha, užsidarė. Supranti, atrodo, iš niekur atsirado naujas virusas pavadinimu COVID-19 ir žmonės pradėjo masiškai sirgti ir net mirti. Kovo mėnesį bene visas pasaulis uždarė savo sienas, o jos gyventojai užsidarė namuose. Buvo didžiulė panika. Ne tik įprasti piliečiai, bet ir jos lyderiai iš pradžių nesuvokė, ką daryti. Tokios visuotinės pandemijos mūsų planeta dar nėra regėjusi. Mus privertė lauke ir viešose vietose dėvėti veido kaukes. Visą pavasarį mes prasėdėjome namuose, bijodami išlysti į lauką ir užsikrėsti. Šis naujas koronavirusas, beje, dabar šis žodis tarsi kiksmažodis, atėjo pas mus iš Kinijos ir persiduoda oru arba per prisilietimus. Įsivaizduok, mums per Velykas net buvo uždrausta išvažiuoti iš savo miestų. Stovėjo policija ir nieko neišleisdavo. Bandė apsaugoti, kad žmonės nevyktų pas savo giminaičius ir jų neužkrėstų, nes labiausiai pažeidžiami yra senukai. Mirtingumas nuo šio viruso procentaliai nėra didelis, tačiau sergamumas yra žaibiškas. Kažkas beveik nejaučia simptomų. Kiti užsikrėtus vos pavelka kojas, kol neišgyja. Treti, dažniausiai senukai, iš vis palieka mūsų pasaulį. Atėjus vasarai viskas pagerėjo. Buvo net leista nusiimti kaukės prekybos centruose, kavinėse, lauke. Viskas atrodo grįžo į savąsias vėžes. Pasaulis vylėsi, jog greitai bus atrasta vakcina nuo šio viruso ir mes grįšime prie įprasto gyvenimo. Laikas bėgo. Naujos normos, tokios kaip uždaryti kino teatrai, nevyksta jokie koncertai, uždaryti parodų rūmai, sporto renginiai, vyksta be žiūrovų. Tapo visiems priimtinų dalykų. Ir jau atrodo, mes su tuo susitaikėme. Mūsų ir vėl paprašė dėvėti kaukes patalpose. Visa tai buvo iki pat rudens, kuriam atėjus prasidėjo masinė psichozė. Supranti, mama, virusas niekur nepradingo. Tiesiog rudenį žmonių imunitetas silpnėja ir jie tampa mažiau atsparos susirgimams. Būtent tada atėjo tai vadinama antroji banga. Žmonės kraustosi iš proto, mama. Vieni teigia, kad tai prakeiksmas ir dėvi kaukės net važiuodami vieni savo automobiliu arba bijo iškelti kojos iš namų. Kiti iš vis neigia, jog virusas egzistuoja ir visa tai yra žmonių manipuliacija. Versas visame pasaulyje žlunga. Kino teatrai uždaryti, nauji filmai, o tai juk didžiulis versas, neišeina. Pramogų industrija mirusi. Nevyksta jokie koncertai. Barai, restoranai, kavinės, viskas uždaryta. Žmonės dirba iš namų, kai kurie net mokosi iš namų, įsivaizduoji? Tu, kaip mokytoja, nusteptum, kai tau reiktų vesti pamokas kasdien sėdint namie ir naudojantis kompiuteriu. Fizinio karo nevyksta. Atrodo pasaulyje taika. Tačiau tai, kas vyksta kiekvienos šalies viduje, baisu. Mes kovojame tarpusavį užuot padėdami vieni kitiems. Kažkas ragina net sekso metu dėvėti kaukes. Kiti protestuoja nedėvėdami jų net viešose vietose. Žodžiu, beprotnamis. Labiausiai baisu dėl žmonių, kurie žiūri į visą tai pro pirštus ir mano, jog atsiradus vakcinai, viskas atsistos į savo vėžes ir ekonomiškai mes nepajusime, kad jau beveik metus verslas patiria konvulsijas. Daug žmonių naiviai tikė, kad prispausdinti pinigai išgelbės mus. Mus nuo superkrizės ir galimai net nuo depresijos. Tokie žmonės gyvena ir jokios pandemijos nebėra. Perka nereikalingus daiktus, švaistosi pinigais į kairę ir į dešinę. Norisi tikėti, kad pasibaigus šiems kalendoriniams metams pasibaigs ir visa ši nesąmonė. Nors blaiviai mąstant, tai yra tik mano nereali fantazija, nes man berašant tą laišką paaiškėjo, jog Kalėdas ir naujus metus mes privalėsim praleisti vieni namuose. Uždraudė ne tik išvykti iš savo miesto be pateisinamos priežasties, bet ir pasikviesti į svečius tėvus, močiutes ir artimuosius. Štai tokiais keistais laikais mes dabar gyvename. Mama,
Gerai, gana apie visą pasaulį. Papasakosiu, kaip gyvena tavo artimiausi žmonės. Tavo vyrui sekasi neblogai, turi stabilų darbą, tik gal kiek sušlubavo sveikata. Tiria širdį, bando išsiaiškinti kai kuriuos niuansus. Mama su tėvu gyvena gerai, neretai nuvyksta pas tavo Anytą į sodą. Pabūti, padėti, pakvėpuoti grynu oru. Mes su Anastasija Richardo laikomės gerai. Prasidėjus pandemijai susiėmėme ir jau tada supratome, kad nuo viruso mūsų apsaugos ne vaistai ar injekcijos, o mūsų pačių imunitetas. Sportuojame, judame, treniruojamės, vietinkamai valgome. Šeima ir sveikata tapo dar didesnėmis vertybėmis. Tavo nūkų jau beveik 2 metai. Laksto po namus, šoka, dainuoja, žaidžia, labai mėgsta knygas. Kur nepasisuksi, visur jo vaikiškos, lavinančios knygos. Auga labai protingas, charizmatiškas ir sumanus vaikis. Kai kuriais momentais smarkiai primina tave mamą. Ypatingai savo didelėmis, rudomis akimis. Žinai, kartais jis tiesiog pažiūrė, o aš matau tave ir pasidaro liūdną. Liūdna, nes po galais išėjai anksčiau laiko. Kaip aš norėčiau, kad tu turėtum bent valandą laiko pabūti su savo anūku. Tu jį įsimylėtum akimirksniu. Jis tikra asmenybė. Nors gal tu viską ir matai iš viršaus, net dabar mane sėdinti ir rašantį tau šį viešą laišką. Kaip be būtų, mums tavęs labai trūksta. Artėja šventės, mama, o tavęs prie stalo nebus. Tačiau žinok, mes visi tave mylim ir niekada nepamirštam. Šie metai tikrai nėra lengvi. Tenka daug dirbti su savimi, kad nepalūšiu ir atėjus sunkiai akimirkai, aš prisiminu tave. Juk tu buvai tikra kovotoja. Per savo 26 metus nepamenu nekarto, kad tu nuleistum rankas ir pasiduotum. Dar būdama gyva, man buvai pavyzdžiu, autoritetu. Ir tik su lyg amžiumi aš suvokiu tavo didžiulę įtaką mano paties auklėjimui. Ačiū tau už tai, mama. Tavo sūnus Vadimas.